Per trejas atrankos į 2012 m. Europos futbolo čempionatą rungtynes Lietuvos komanda surinko 4 taškus. Lietuviai namie taikiai sužaidė su škotais, svečiuose nuginklavo čekus ir išvykoje neatsilaikė prieš pasaulio ir Europos čempionus ispanus. Lietuvos rinktinė į grupėje žengė 4. Strategas Raimundas Žutautas teigia, kad atrankos pradžioje pavyko įvykdyti keltus tikslus, o svarbiausios kovos laukia kitą metą. Buvom planavę surinkti 4 taškus, mes juos ir surinkom. Laukia iš tikrųjų dar vienas sunkas rungtynės pavasaris su ispanais namie, bet niekas nežino, oro sąlygos dar kokios bus ir kaip mes baigsis. O paskui dvi svarbiausios rungtynės yra su Lichtensteino rinktinė. Jeigu viską gerai baigsim, rudeniop prieš rungtynės iš Škotiją turėsim to savo 10 taškų, tada viskas spręsis kitą rudenį. Galėjusi turėti ilgesnės atostogos, šalies nacionalinė ekipa pasirinko kitą kelią. Lietuva, sulaukusi pasiūlymo iš Vengrijos išbandyti tarpusavio ekipų jėgas, ilgai nesvarstydama sutiko. Viena iš pagrindinių priežasčių – trenerio noras išbandyti būsimą rinktinės pamainą ir kelis jaunimo rinktinės lyderius. Prieš išvyką paaiškėjo, kad komandai negalės padėti Marius Žaliukas, kuris Škotijos pirmenybėse patyrė galvos traumą. Norėtume pamatyti tiek Šembero pozicijai, tiek Danilevičiaus, tiek kitų sambų, Skerlas pozicijai, naujų žaidėjų, kurie reikalui, nes kadangi kortelių yra pakankamai daug surinkta, 7 kortelės, laukia rungtynės su ispanais. Aišku, po šitų rungtynių, aš manau, turėsim jau netekčių, reikia kažkam pakeisti, tai va dėl to tos rungtynės ir parodys. Būsimus varžovus Žutautas vertina kaip panašaus lygio komandą į Lietuvos, tačiau mokančiai išnaudoti progas. Vengrijos treneri mače su lietuviais eksperimentuoti nesiruošė ir sukvietė visus pajėgiausius žaidėjus. Daugelis jų, nors nėra pirmojo ryškumo žvaigždės, atstovauja pajėgiems Anglijos, Vokietijos, Ispanijos, Italijos, Belgijos ar Olandijos klubams. Atranką į Europos čempionatą vengrai pradėjo pralaimėjimu švedams, tačiau vėliau šventė 3 pergalės ir E grupėje nusileidžia tik olandams. Lietuvos ir Vengrijos komandų rungtynės trečiadienį 19 val. Per Lietuvos ryto televiziją. Reporteris Edgaras Maslauskas, Vilnius.